Laidą pristato trys nauji Nokia N serijos telefonai, kuriuose telpa dar daugiau aukštos kokybės muzikos įrašų. Sveiki visi, jūs žiūrite skaitmeninio gyvenimo būdo žurnalą Bitė Plus, kiekvieną šeštadienį per LNK. Pažiūrėkite, ką paruošėme jums šiam rytui. Televizija mobiliajame telefone. Ką dabar galite žiūrėti Lietuvoje ir kas bus netolimoje ateityje? Kiekvienas aktyviai kompiuteriu dirbantis žmogus turi tikrai ne vieno, bent jau kelis slaptažodžius. Ką reikia žinoti, parenkant slaptažodį? Kaip čia reikalai su saugumu? Rubrikoje tinkle daug įdomių interneto svetainių. Viena jų ypatingai naudinga. Galėsite kurti savo apsirengimo stilius. Televizijos žiūrėjimas jūsų mobiliajame telefone. Šis reiškinys Lietuvoje pirmuosius žingsnius žengia dar visai neseniai. Šiandien temoje nagrinėjame, kas netolimoje ateityje matysis jūsų mobiliajame telefone. Įsivaizduokite, kad esate kokioje nors nuobodžioje vietoje ir natūralu visiškai neturite ką veikti. Žinoma, galima laidyti popierinius lėktuvelius, tačiau jei po ranka turite mobilųjį telefoną, galima pabandyti žiūrėti televiziją. Apie tai šiandien ir kalbame televiziją mobiliajame telefone. Pradėkime nuo to, kokiomis paslaugomis galima naudoti šiandien. To paklausėme tinklapio tv.lt interneto projektų vadovės Monikos Baškytės. Šiuo metu Lietuvoje galim matyti pagrindinių televizijų žinias, tai būtent LNK, TV3 ir BTV. Taip pat galim matyti TV3, BTV ir Tango TV kai kurias laidas. Ir be abejo, labai labai daug įvairių siužetų, tai yra tiek ir humoristiniai siužetai iš Lalailos, iš BTV. Ir įvairūs kiti apie automobilius, apie laisvalaikį ir daugelį kitų sričių. Mobilių ryšio operatoriai siūlo daugiau mobiliosios TV paslaugų. Štai Bitė Plus mobilio interneto portalas siūlo jums žiūrėti ne tik Lietuvos televizijų, tačiau ir užsienio kanalų transliacijas, tarp kurių yra Eurosportas, National Geographic ir kiti. Mobilųjį TV vaizdo turinį siūlo ir bendrovė Omnitel, ten taip pat yra keletas kanalų. Tačiau galima teikti, kad mobiliosios TV aukso amžius dar neišaušo. Iš principo, tai lygis jisai yra panašus, nes tiek pasaulyje, tiek Lietuvoje yra galimi du variantai. Tai yra tiesioginės arba netiesioginės transliacijos. Tai, sakykime, Lietuvoje šiuo metu daug populiaresnės yra netiesioginės transliacijos. Šiaip jos pasaulyje yra vadinamos video by demand. Tai yra tiesiog, kai arba televizijų laidos yra įrašomas, tiesiog į telefonus ir žmonės gali parsisiųsti, arba kažkokie tai siužetai. Tačiau iš tikrųjų pasaulyje daug populiaresnės yra tiesioginės transliacijos, būtent per mobiliosius telefonus. Tačiau Lietuvoje ši paslauga, na, kol kas nėra labai populiari, nes Lietuvoje telefonai nėra tam pritaikyti. Tiesiog pasaulyje jie yra daug tobulesni ir iš tikrųjų telefonų gamintojai ir tobulina telefonus tam, kad būtų kuo geresnė tiesioginė transliacijų kokybė. Kalbant apie mobiliąją televiziją, reikia nepamiršti ir pačių telefono aparatų. Juk ne kiekvienas iš jūsų turi šią funkciją palaikantį aparatą. Kitų paprasčiausiai per maži ekranai, o ryšys ne visuomet toks spartus, kokio norėtume. Grįžtant prie telefonų, pagrindinės jų bėdos yra šios. Didelis elektros energijos naudojimas, taip pat telefono atmintis. Jei norite mobilių telefonų žiūrėti parsisiųstą filmą, jos reikia išties daug, o tokį poreikį rinkoje šiuo metu tenkina tik brangesni aparatai. Galų gale nereikia pamiršti ir paties telefono procesorius, kuris turi išties gerokai padirbėti apdorodamas vaizdo medžiagas. Nepaisant to, esame tikri, kad jau visai netrukus galingų vaizdo telefoniją palaikančių telefonų rinkoje bus gerokai daugiau ir svarbiausia, jie bus pigesni. Ir jeigu mūsų šalyje itin plačiai paplis 3G interneto ryšys, galime išties sulaukti auksinio mobiliosios TV amžiaus. Na, aš manau, kad pirmiausiai tai gerės kokybė. Nes gerėja ir patys telefonai, gerėja spalvos, greitėja interneto ryšys, tai be abejo, sakau, pirmiausiai tai bus kokybė. Ir aišku, plėsis turinys be abejo, nes iš tikrųjų Lietuvoje TV telefone tai yra dar tik tai pati pradžia, žmonės iš tikrųjų nežino apie šitą dalyką. Nes neveltigi sakoma, kad mes ten naudojame tik keletą procentų savo telefono galimybę.
Tai be abejo, tai populiarės ir aš manau, kad žmonės įpras naudotis TV telefone. Mes savo ruoštų galime pridurti, kad ateityje mobilioji telefonija turėtų eiti panašių kelių kaip ir populiarusis YouTube. Technologijos leis vartotojams laisvai keistis vaizdo informaciją, jas sparčiai siunčiant iš vieno telefono aparato į kitą. Taip pat informaciją galėsime transliuoti ir patys. Įsivaizduokite, nufilmuojate mobiliojų telefonų kokį vaizdelį, jį specialią programą apkarpote ir naudodamėsi tuo pačiu telefonu dedate į kokį mobilųjį YouTube'ą. Praeina vos kelios sekundės ir jį žiūrėti gali jau visas pasaulis. Skamba viliojančiai, ar ne? Elektroninis paštas, laikraščių archyvai, internetinių diskusijų kambariai bei elektroninė bankininkystė. Norite prisijungti? Prašome įvesti savo duomenis ir slaptažodį. Ar jūs patogumo vardan visose sistemose naudojate vieną ir tą patį slaptažodį? O gal tai lengvai nuspėjamas ir elementarus žodis su skaičiu 1-2-3 kombinacija? Diagnozė. Jūs smarkiai rizikuojate savo duomenų saugumu. Tačiau jūs galite susikurti bent minimaliai saugų slaptažodį, jei laikysitės kelių taisyklių. Panaudokite kiek įmanoma daugiau simbolių. Su 12 simbolių slaptažodžių patikėkite, mažai kas jūs įveiks. Antra, naudokite mažasis ir didžiasias raides, skaičius bei specialiuosius simbolius. Tokius slaptažodžius sunku nulaužti, bet įsiminti juos taip pat nelengva, tad jums teks būti originaliems. Pirma, galite sudaryti slaptažodį iš jums žinomo posakio pirmųjų raidžių, arba kai kurias žodžio raides pakeisti simboliais bei skaičiais. Skirtingų slaptažodžių naudojimas jungimusi prie skirtingų sistemų padidina jų saugumą, tačiau dažnai sukelia galvos skausmus vartotojams, kai reikia juos visus prisiminti. Išeitis. Galima naudoti slaptažodžių valdymo programas, specialias programas, kurios padeda administruoti didelį skaičių slaptažodžių. Jų nereikia atsiminti vieną kartą suvestos į tos programos. Ta programa slaptažodis bus užfiksuotas ir gali būti, pavyzdžiui, automatiškai parinkinėjamas. Tai iš esmės vartotojui užteks atsiminti vieną slaptažodį, tačiau čia yra saugumo niuansas. Blogam žmogui atspėjus tą vienintelį slaptažodį, kuris naudojamas įsijungti į tą programą, tas kibernetinis nusikaltelis prieis prie visų slaptažodžių ir tai bus blogai. Kitas dalykas, kad ta programa bus saugoma ir slaptažodžiai bus saugoma kompiuterį, kuris gali būti, pavyzdžiui, apkrėstas virusu. Šiuo laiku egzistuoja virusai, kurie taip vadinami keylogeriai, kurie fiksuoja klavišų paspaudimus kompiuteryje, ieško slaptažodžių, o suradę juos persiunčia tretiesiems asmenims internetu. Taip kad saugoti slaptažodžius kompiuteryje ir netgi naudojant šitas slaptažodžių valdymo programas, sakyčiau, nėra saugu. Ar kitko popieriuje saugoti, užrašytis taip pat nėra saugu, nes kas nors gali pamatyti, gali išimti, pavogti ir panašiai. Jeigu taip absoliučiai kalbėti, tai visgi prieinam išvados, kad saugiausia saugoti savo galvoje, savo atmintį. Ar elektroninės bankininkystės vartotojai gali jausti saugus? Bankinės sistemos pakankamai didelių kelių lygių slaptažodžių sistemomis yra apsaugota. Ir tai sunkus atspėti, nulaužti ar kažkaip tai pavogti. Dažniausiai tai naudojamas tai vadinamas phishingas. Tai yra falsifikuojama bankinių sistemų tinklalapiai ir vartotojas agituojamas įvairiais metodais, įvairiais būdais, pats, kad jis pats vartotojas suvestų tuos visus prisijungimo slaptažodžius į phishinginį tinklalapį. Bet kol kas šita sistema, kuri dabar Lietuvos bankuose naudojama, yra pasiteisinus, yra saugi. Ir tie įsilaužimai, tie neteisėti įsilaužimai į sąskaitas, kurie šiuo metu egzistuoja, tai iš esmės susiję su minėtu phishingu, su pačio vartotojo neapdairiu elgimusi su slaptažodžiu ir jų pateikimu tretiesiems asmenims. Vartotojas pagrindinė taisyklė turi žinot, kad bankas niekada jo neprašys elektroniniu paštu ar per kažkokią tai internetinę svetainę suvesti visų slaptažodžių, nesvarbu, kokio tai bus forma pateikta, ar dėl informacinės sistemos platformos pakeitimo, ar dėl kažkokio tai antrinio persijungimo įvairių metodų. Tai tiesiog reikia žinoti, bankas to niekada neprašys, jeigu jam reikės pakeisti jis
susisieks su žmogu ir, ir fiziškai įteiks jam naujus slaptažodžius. Na, slaptažodžius galima ne tik atspėti, galima juos laisvai gauti. Tai yra panaudojami socialinės inžinerijos metodai, gali būti, jeigu tai yra darbo vieta ir galima gauti skambutį, prisistatys neva naujas įmonės tinklų administratorius, jam reikia pakeisti sistemą, todėl reikia, kadangi jis yra naujas, tai jam reikia jūsų slaptažodžio tam, kad įeiti į informacinę sistemą. Vartotojas gali nesusimastyti ir pateikti tai. Tai dažnas metodas, nuo ko pradedamas įsilaužimas. Ir pabaigoje norėčiau pasidalinti su jumis įdomią informaciją. Prieš keletą metų populiariausias slaptažodis internete buvo žodis password. Dabar jis užleido vietą password 1. Nors ir nedidelis žingsnis, bet visgi didesnio saugumo kryptimi. Laimėkite telefoną mūsų SMS žaidime. Tai muzikinis aparatas Nokia 5300. Naujas, kompaktiškas telefonas, kurį tikrai gera paimti rankas. Jo galėsite valdyti savo muziką specialiai tam skirtais klavišais. Ir aišku, daug jos klausytis. Stereo FM radijas ir puikiai fotokamera čia taip pat yra įmontuota. Laimėkite Nokia 5300, teisingai atsakė į šį klausimą. Kokiais vienetais matuojama kietojo disko talpa? Atsakymo variantai. Pirmas – litrais, antras – gigabaitais, trečias – pintomis. Atsakymų laukiame jau dabar. SMS siūskite numeriu 1349. Žinutę pradėkite raidėmis anka ir nurodykite teisingų atsakymo variantų numerį. 1, 2 arba 3. Vieno SMS-o kaina – 2 litai. O kas laimės Nokia 5300, paskelbsime po savaitės. Jeigu mėgstate atrasti įdomius dalykus internete, žiūrėkite mūsų rubriką tinkle, kuri bus čia eteryje iš karto po reklamos. Laimėkite telefoną mūsų SMS žaidime. Tai muzikinis aparatas Nokia 5300. Naujas, kompaktiškas telefonas, kurį tikrai gera paimti rankas. Jo galėsite valdyti savo muziką specialiai tam skirtais klavišais. Ir aišku, daug jos klausytis. Stereo FM radijas ir puikiai fotokamera čia taip pat yra įmontuota. Laimėkite Nokia 5300, teisingai atsakė į šį klausimą. Kokiais vienetais matuojama kietojo disko talpa? Atsakymo variantai. Pirmas – litrais, antras – gigabaitais, trečias – pintomis. Atsakymų laukiame jau dabar. SMS siūskite numeriu 1349. Žinutę pradėkite raidėmis anka ir nurodykite teisingų atsakymo variantų numerį. 1, 2 arba 3. Vieno SMS-o kaina – 2 litai. O kas laimės Nokia 5300, paskelbsime po savaitės. Interneto svetainių apžvalgą šiandien laidoje pradėkime nuo tos vietos, kurią aplankyti visuomet įdomu ir malonu. Tai yra kinas. Kinas.info didžiulis ir rimtas lietuviškas kino portalas. Visų pirma, titulinėme jūs matote, kas kine rodomo šiandien. Toliau galima eiti į recenzijas ir ten matysite visai smagias ir įdomiai parašytas naujausių filmų recenzijas. Galėsite jas be jokios abejonės įvertinti. Eikime toliau prie topų. Štai, pelningiausi savaitgalio filmai Lietuvoje, tarkim. Matote, kiek pajamų gavo ir kiek žiūrovų pažiūrėjo vieną ar kitą filmą. Ir daug, daug reklaminių skelbimų šone. Gerai, kinas.info, pirmoji šios dienos mūsų svetainė. Naudingas įrankis mūsų žiūrinčioms moterims ir merginoms. Čia jūs galite, neišeidamos iš namų ar biurų, modeliuoti savo išvaizdą. Tiksliau, derinti įvairių tipų ir stilių drabužius. Apatinius ir viršutinius. Parodysiu, kaip tai veikia. Uždarykime visą šitą grožį ir pradėkime nuo tuščio lapo. Čia galima tempti rūbus. Tokios kelnes. Na ir visiškai negalvodamas, tarkim, dedu čia tokį viršų, kurį galima pamažinti. Prašau. Taip pat galima pasirinkti rankinę. Jie taip pat truputuką pamažinkime. Dar galima kvepalus įsidėti taip pat.
Ir puslapis yra gudrus ir iš karto sako mums, kur galima tuos daiktus įsigyti. Aišku, tai galioja tik tai Amerikai. Tų daiktų yra nemažai. Adresas polyvo.com. Eikite, bandykite, dėliokite ir modeliuokite. Ir tik po to eikite į parduotuves, jau žinodamos, ko jums konkrečiai reikia. Vienas 28 metų vyrukas iš pietų Londono yra pamišęs dėl klubų, dėl naktinio gyvenimo. Negana to, ne tai, kad jis ten vien eina, jis nešas ir fotokamerą ir fotografuoja klubų lankytojus. Kodėl jums tai gali būti įdomu? Galbūt verta pažiūrėti, kaip, tarkim, žmonės rengiasi Londono klubuose ir ką jie ten veikia, ar ne? Vakarėlių yra turbūt, kad šimtai ir nuotraukų yra tūkstančiai. Čia kažkoks gyvos muzikos pasirodymas, eikime į kur nors, tarkim. Kovo 5 dienos vakarėlis D. Dešimtis linksmųjų klaberių. Jei paspausime nuotraukos, vaizdas atsidarys didesnis. Pabandykime, kad ir tokį. Šios svetainės adresą rasite mūsų laidos puslapyje www.bitplus.lt/tv. Animatorius prieš animaciją. Toks visiškai nerealus kelių minučių trukmės filmukas jums rubrikos tinkle pabaigoje. Visą žiūrėsite patį, šia tik tai keletas fragmentų. Idėja yra labai paprasta. Kaip animatoriaus sukurtas personažas pradeda maištauti ir greuti jo visą kompiuterį, Windows aplinką. Labai labai geras daiktas, pažiūrėkite. Nuorodą rasite mūsų puslapyje www.bitplus.lt/tv. O dabar keletas sekundžių iš šio filmuko. Mobiliojo interneto rubrikėlėje siūlome užmesti akį į populiariausius kūrinius, muzikos kūrinius, mobiliajame Bitės plus interneto portale. Aptiksime tokias dainas kaip Nothing Special su miksuota Ryralio didžėjų, Audronės tavo rankos, garsų į Kastanedos hitą Sombrero, taip pat Fredžio Merkurio Seniena Love Kills ir kitas populiarias dainas. Jos vos per kelias sekundės gali atsidurti jūsų telefone. va.bitplus.lt, eikite į muzikos kategoriją ir žiūrėkite populiariausias dainas. Kalbėdami apie interneto žaidimus, dažniausiai įsivaizduojame RPG žanrą. Fantasy pasaulis, kardai, burtai, drakonai ir narsūs riteriai. Atrodo, jog jie tiesiog sutverti būti internete ir vilioti milijonų žmonių iš lauko prie kompiuterio. O jeigu krepšinis? Būtent toks klausimas kilo bendrovei Sierra Online sugalvojusiai į internetą paleisti naują virusą. Atvira krepšinio simuliatorių Freestyle Street Basketball. Kompanijos sumanimas atrodo visai paprastas. Galite sukurti savo veikėją, kuris leisdamas laiką krepšinio aikštelėje bei varžydamasis su kitais, tobulės. Freestyle Street Basketball grafika panaši į animacinį filmuką, kurio herojai gatvės stiliumi apsirengia jaunuoliai. Taip ir yra, jokių blizgančių aikštelių ar NBA žvaigždžių. Visas veiksmas keliasi į kiemus. Varžybos čia vyksta streetbolo stiliumi. Žaidime rasime ir kampaniją, kurią pasak kuriejų sudarys 45 lygiai. Be to galima žaisti vienas prieš vieną arba tiesiog treniruotis. Beje, į treniruotės kuriejai leis pasikviesti ir draugų. Tokiu atveju bus galima žaisti ir 5-5. Gerai tai, kad freestyle street basketball išbandysite visiškai nemokamai. Tačiau, jei jūsų herojus pasieks tam tikrą lygį, turėsite palengvinti piniginę ir įsigyti pilną žaidimo versiją. Tas turėtų kainuoti apie $20. Produktas pasižymės ir turtingų garso takeliu, kuri daugiausiai sudarys hip-hopas. Daina specialiai šiam projektui įrašė ir G-Unit narys, reperis Lloydas Banksas, jo kūrinys vadinasi Go Hard or Go Home. Kūrėjų teigimu žaidimas nereikalaus didelių kompiuterio resursų. Jei jūsų sistema veža Windows XP, problemų su Freestyle Street Basketball neturėsite. Interneto platybės gatvės krepšinis iškeliauti turėtų jau visai netrukus, gegužės mėnesį. Turime išaiškinti žmogų, kuriam dovanojame praėjusios laidos prizą muzikinį telefoną Nokia 5300. Ir šiuo laiminguoju tapo mūsų žiūrovas vardu Mantas, o pavardė Didikas. Taigi, sveikiname Mantą Didiką su puikiu laimėjimu.
Dar vieną tokį gerą laimėjimą siūlome ir jums, Nokia 5300. Muzikinis telefonas su rinkiniu kokybiškai ir garsiai klausytis muzikos. Taip pat galima gerai fotografuoti ir aišku klausytis stereo FM radio programų. Laimėkite Nokia 5300 atsakydami į šį klausimą. Kokiais vienetais matuojama kietojo disko talpa? Atsakymo variantai. Pirmas – litrais, antras – gigabaitais, trečias – pintomis. Atsakymų laukiame jau dabar. SMS siųskite numeriu 1349. Žinutę pradėkite raidėmis anka ir nurodykite teisingų atsakymo variantų numerį. 1, 2 arba 3. Vieno SMS-o kaina – 2 litai. O kas laimės Nokia 5300, paskelbsime po savaitės. Technologijoms skirtas pusvalandis šį rytą jau baigėsi. Lankykite mūsų interneto svetainę. Adresas toks www.bitplius.lt/tv. Ten rubrikos tinkle nuorodos yra sudėtos. O mes su jumis susitiksime lygiai po savaitės kitą šeštadienį. Iki. Laidą pristatė 3 nauji Nokia N-series telefonai, kuriuose telpa dar daugiau aukštos kokybės muzikos įrašų.